Bet paskui svarbu, kad sutvirtinimo mamos ir tėčiai būtų šalia. Jo, bus va. Tada jie čia reikia šitą. Ne, nematydami, tada laukiame ištvermingų. Taip
Ir todėl
šventą dvasę dažnai sulyginam arba simboliais tam tikrais kalbam, kad tai yra kaip vėjas, tai yra kaip ugnis, kaip vanduo. Na, tai ką įsivaizduot, gamtos jėgas, tai kas sunku, o kartais visiškai neįmanoma sulaikyti, apimti. Įsivaizduoti miško gaisrą. Na, yra katastrofa. Dega, niekas negali sulaikyti. Visai bando iš lėktuvų dar kaip nors, bet tai yra milžiniška jėga. Arba kaip vėjas, kaip uraganas, kuris pučia, nieko nepadarysi, nieko ten neapsisaugosi, reikia tik į žemę įsikasti ir gali. Tai yra kažkokia jėga, kuri labai stipri ir kartu labai neapčiuopiama. Tai įsivaizduojam šventąją dvasią. Jėzus sakė, kad jeigu neiškeliausiu, jeigu nepasitrauksiu iš jūsų, jeigu neatsiskirsiu nuo jūsų, neateisiu pas jūs globėją šventoji dvasia. Taigi Jėzus vėl priminė dar ir dar kartą, kad ta dvasia tęs tai, ką jisai darė. Žinot, kad ir koks didis, daug pasiekęs ir takingas praeities žmogus būtų, jo žodžiai lieka apdulkėjusiuose bibliotekų lentynuose. Kai kada paimama, prisimenama ir vėl padedama. Kai kas dažniau, kai kas visiškai užmiršti, yra daugybė tokių žmonių būrų. Tai būtų atsitikę ir su Jėzumi. Jeigu jis būtų paprastas, ar nepaprastas idealistas, jis nebūtų mokytojas, palikęs gražių žodžių, gražių pamokymų, tokias svarias moralinės taisyklės ir viskas. Tačiau ir šiandien Jėzus yra gyvas. Ir šiandien Jėzų tikėdami žmonės sako, aš viską galiu paukoti, bet Jėzus neįsižadėsiu. Kartas nuo karto jis seka, be abejo, žinias pasiekiamus žinios iš artimųjų rytų, iš Sirijos, iš Egipto. Netaip senai buvo užpultas ir apšaudytas autobusas Egipte, kuris vežė krikščionis į, jie vyko į šventovę. Ir, jeigu tiksliai prisimena, 28 žuvo. Galėjo pasakyti, žinot, nu, gyvenam musulmoniškoj šaly, mums čia daug ramiau, daug saugiau bus. Pas Jėzus nieko čia nesvarbu, mes tampo musulmonas. Ne. Jėzus yra tiek svarbu, kad gali rizikuoti, gali viskas būti, bet jo neįsižadėsi. Jėzus gyvas. Nei dėl vieno kito nerizikuosim savo gyvybę, kaip dėl to, kurį tikiu, kad jis gyvas ir man yra be galo svarbus. Bet tą svarbumą, gal leidžia panis šimtoji dvasia, kurią turim, įveikia ne iš išorės, ne paradiškai kažkaip tai, bet viduje. Vienas autorius labai gražiai pasakė, sako, kas kart, kai kažką guodžiame, atrandame savyje guodėją. Kai kam nors padedame, leidžiame veikti padėjėjai. Kai kažką giname, pajuntame savyje užtarėją. Vėjas simbolis puikiai išreiškia, kaip veikia dvasia. Labai reali, bet neregima. Ir pastebima tik tuomet, kai kažką judina, neša. Taip šventoji dvasia, įkvėpdama, prabildama giliausiai širdyje, veda į Dievą, neša, judina mus. Padeda suvokti ir priimti Evangeliją ne kaip krikščioniškas teismo taisyklės. Na, maždaug šitai vėkitės, to darykit, to veikit ir viskas. Bet kaip gyva Dievo balsą, kaip jau užkalbė. Ir neveltui. Jėzus sakė, kad kai ateis, jinai tą dvasę primins, pamokės visko, ką jums kalbėjo. Leis pajusti. Taigi neįmanoma iš išorės pajustus dvasos, skaityti iš išorės. Bet dvasė veikia viduje, mūsų viduje. Jinai primena ir atskleidžia visą tai, kas svarbiausia. Ir tada būt krikščionimi,
priimti šventąją dvasę, tai nėra, kad žinot, kas yra užrašyta protingose knygose arba net ir evangelijoje. Vien tik tai žinot, kas yra užrašyta. Šito per mažą. O širdyje gėrėtis, džiaugtis, priimti. Leisti, kad pripildytų širdį Dievas ir jo dvasia. Gražiai yra šventasis Ignacas pasakęs, sako, nežinojimas pasotina žmogaus sielą, bet tada, kai viduje pajuntam Dievą. Taigi sekminės su šventosios dvasios atsiuntimu nėra gražus, vien kažkoks praeities prisiminimas ar atrodytų tam tikros pasakaitės forma, o tas įsileidimas dvasios, kuri veikia, kai teikia apaštaluose, kaip veikia daugelį krikščionių ir tuose, kurie savo gyvybę yra pasiryžę už Kristo atiduoti. Taip veikia mumyse. Reikia, kad išgirstume tą šventosios dvasios šnapždesį. Kartais jį labai smarkiai šaukia, bet dažniausiai šnapdo širdį. Pastumia, prakalbina, leidžia pajusti. Tai linkiu, kad tą patirtume ir leistumėtės apimami tos ugnies, šventosios dvasios ugnies, užliejami jos vandens gyvastingumu, įpučiami vėjo, kuris mus daro panašius į Dievą. Ir dabar, prieš priimdami šventąją dvasią, prisiminkite tikėjimą. Ar atsižadate piktosios dvasios jos darbų ir vilionių? Atsižadate. Ar tikite į Dievą Tėvą visagalį dangaus ir žemės sutvėrėją? Tikėjau. Ar tikite į Jėzų Kristų vienatinį jo sūnų mūsų viešpatį, gimusi iš mergelės Marijos, nukankintą ar palaidotą, o paskui prisikėlusi iš numirusių ir sėdinti Tėvo dešinėje? Tikėjau. Ar tikite į šventąją visuotinę bažnyčią, šventųjų bendravimą, nuodėmių atleidimą, kūno iš numirusių prisikėlimą ir amžiną į gyvenimą? Tikiu. Toks yra mūsų tikėjimas, toks yra katalikų bažnyčios tikėjimas, kuris skelbia mečių kauto minėsoje Kristuje mūsų viešpatyje. Amen. Broliai ir seserys, verskime visagalį Dievą Dievą, kad šitiems savo vaikams, krikštui odimusiems amžinai gyvenimui, teiktųsi atsiųsti šventąją dvasę, kuris sustiprintų juos gausomis dovanomis ir savo patepimu padarytų panašius į Dievo sūnų Jėzų Kristų. Thank you.
teisėje tvirtai sakydami, tave melčiame, išklausyk mus viešpatį. Maldaukime viešpatį Dievą už tėvus ir globėjus, kad tuos, už kurių tikėjimą jie laidavo, žodžiu ir pavyzdžių nesiliautų skatinę žengti Kristaus pramintų taku. Tave melčiame, išklausyk mus viešpatį. Maldaukime viešpatį Dievą už jo šventąją bažnyčią, draugės su šventuoju tėvu Pranciškumi, mūsų vyskupu Liongenu ir visais vyskupais, kad jie šventosios vasos globojama, tikėjimo ir meilės vienybėje augtų ir klestėtų, kol jį vėl ateis viešpats. Tada meldžiame, išklausyk mus viešpatį. Maldaukime viešpatį Dievą už visą pasaulį, kad visi žmonės, būdami vieno kūrėjo ir Dievo vaikai, be rasės ir tautybės skirtumo, suprastų esą broliai ir seserys ir nuoširdžiai siektų Dievo karalystės, nes ji yra taika ir džiaugsmas šventojoje dvasioje. Tada meldžiame, išklausyk mus viešpatį. Paprašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Sėskimės pradėti dėkojimą, sutvirtinti į visų vardų atnešą duonos ir vyno atnašas. Tėve mūsų, kuris esi danguje,
ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mums sugundyti, bet gelbėk mus nuo pikto.
pasiruoš sutvirtinimui šiam reikšmingam momentui. Ačiū, kurie gėdojo, aktyviai liturgiją įsijungė. Žinot, daugiausia mums poveikį įspūdį visuomet padaro gyvi arba pavyzdžiai, kuriuos mato. Ko gero jūsų tikėjimo keli buvo vienas ar kitas žmogus, kuris paskatino arba kurį žvelgdami norėjote ir sakė, o tai čia kažkas svarbaus, kažkas reikšmingo. Galbūt šituose susitikimuose ruošiantis taip pat buvo tokių žmonių. Bet tokių žmonių yra, buvo praeityje, tai vienas tokių, arkivyskupas Teofilis Matulionis. Jisai gyveno čia Kaune prieš antrąjį pasaulinį karą iki 43 metų. Po to buvo paskirtas į Kaišiadoris. Trejetą kartų įkalintas jau prieš tai Rusijoje, vėliau po karo žmogus, kuris gali įkvėpti daugelį. Labai noriu pakviesti jūs 25 dieną birželio. Labai greitai jau Vilniuje, 25 birželio bus jo paskelbimas palaimintojo. Taigi pripažinama jo kankinystė, nes jau irgi mirtis buvo tokia, na, po visokių kratų, po injekcijų padarytų, jis labai greitai mirė. Ir jo, kaip pavyzdys, jo gyvenimas iškeliamas, tai reikšmingas, labai reikšmingas momentas mūsų Lietuvos gyvenimas. Tegul Viešpats lydi, o jūs savo pokalbį su Dievu malda, dalyvavimu bendruomenėje, tikinčiųjų, likite atviri Dievui. Ir dabar priimkite palaiminimą. Viešpats su jumis. Palaimina ir savo dievišką meilę, kas saugo jūs visagalis Dievas Dievas, kuris atgimdė jūs krikšto vandeniu ir šventąją dvasę ir padarė savo vaikais. Amen. Visų sutvirtintųjų vardu norime padėkoti jums už suteiktą sutvirtinimo sakramentą. Mūsų tikrai tiek parapijiečiams, tie, kurie yra prijaučianti šiai parapijai. Ir aišku, dėkuoju už bendrą maldą šventose mišiose ir prelatui, monsinjorui, kunigui Artūrui. Tai priimkite šią mūsų nuoširdžią padėką nuo visų sutvirtintųjų.
Thank you.